universitetas tokia vieta, kuri vienyje žymus pasaulio žmonės ir ypač žmonės, kurie įdeda kažką į universiteto plėtrą. Tai tiek Vladas Lašas, tiek Aleksas Sezonovas, juos vienyje vieną žodis inovacijos. Ir abudu yra pasaulinės garsenybės ir abudu yra nusipelnę KTU vystymusi ir vystymusi būtent tai, ką mes ir norėjom sustiprinti ir matyti kaip universiteto vieną iš strateginių veiklų, tai yra entreprenerystė, inovacijų plėtra ir inovacijų plėtra, aš gal pasakyčiau, skvarba pačiam universitete, skvarba tarp mūsų studentų, skvarba tarp mūsų tyrėjų, tarp mūsų profesorių. Ir be abejo, plėtra ta prasme, kad Lietuvą, pasaulį pasiekti ir ne tik Europos Sąjungą, bet ir toliau. It's a very special day and quite unexpected. So I'm very excited and very very pleased and very honored to have this award coming up. And I'm glad my wife is with me too, so she can share with me the experience. We had a big discussion about, you know, future growth and what needs to be growth, and I made a big point about talking about entrepreneurship. So we developed this relationship with KTU, and now it's going quite well. So I'm very pleased to see that. Sometimes we talk and nothing happens, but here we talk and something happens. Tai didžiulis įvertinimas ir kartu paskatinimas, įpareigojimas daryti tuos darbus, ką darau ir dariau. Na, ir tai labai džiugus dalykas. Esu šito universiteto mokinys, auklėtinis, darbuotojas. Žinau, dar prieš stodamas mokytis jį ir niekad nebuvau nuo jo atitrūkęs.